Liepos 22 dieną, 12 valandą, kaimo turizmo sodyboje buvo duotas startas jau 19-osioms žvejojimo varžyboms Kurtų karpį 2017. Varžybos trunka net 24 valandas. Nu, iš tikrųjų, dalyviai, vat kiek atsiliepimų, tai džiaugiasi karpių dydžių, karpių gausumu, nes Raseinių žuvininkystė prieš varžybas pasistengė ir tikrai leido pakankamai nemažai karpių. Ir vat nuo įleidimo visą savaitę buvo draudžiama žvejoti, o šiandien vat dalyviai tikrai gausiai pagauna. Dar tik pradžia, dar tik tai du sverimai praėjo, bet tikrai gausiai pagavo žuvies. Žvejų sugautas laimikis sveriamas kas 4 valandas ir po sverimo paleidžiamas atgal į tvenkinį. Reiškia, gaudoma žuvis ir sverimai vyksta kas 4 valandos, susverima žuvis ir jinai paleidžiama atgal. Tada vėl 4 valandas gaudoma, po 4 valandų vėl pasveriame žuvis, paleidžiame atgal. Taip, 24 valandas, reiškia 6 svėrimai iki pat rytojus 12 valandos. Žvybos entuziastai yra puikiai nusiteikę, nors ir nesitikė laimėti. Taigi, tai kaip sekasi žvejyba šiame krante, šioje zonoje, galbūt reikėtų sakyti tiksliau, liktai kaip ir pirmieji pagavote, tai kaip sekasi? Nežinau, tikėjus, kad žvis šitam krante nepagausim, bet... Čia pirma žvejyba mano buvo pat, šitas pats sektorius, nu ir pagavau čia, tada užėmėm 9 vietą. Nu ir dabar va šiandien, nu ką žinau, kol kas pagal kitus, kaip žiūriu, kiti lyg tai nepagauna, gal nematau, nežinau. Kelintus metus jau dalyvaujat? Na jau daug. 10 tai tikrai daugiau gal. Ir dažnai tenka keisti tas vietas, ar kaip tik šita dažniausiai pakliūna? Ne, ne. Pakliūna dažnai visur, visuose krantuose. Ja. Ir galbūt galit paprognozuoti netgi, kaip jums čia gali sektis, vis tiek, kadangi jau ne pirmus metus žvejojat. Nu, tikiuosi, kad nelabai bus. Kodėl taip? Ne, čia krantas nelabai gali. Tai kaip sekasi ta žvejyba? Nu, smagu, aplinkui kaimynai gaudo ir mes pagavom, pagaliau atsidarėm. Ar didelę pagavot, nes mes nematėm? Žinokit, galbūt bus mažiausia žuvis, jeigu bus prizas, gal ir laimėsiu. Supratau, tai kelintus metus jau dalyvauja čioje? Gal apie 10. Gal ir daugiau, 11 gal jau, jo. Tai pusė pažįstama čia, dabar tik naujokų daug labai. Dabar ta pati tokia, kaip ir dar, sakykim, pradžia, ar ne, vis tik 24 valandos laukia. Tai palyginus tą pradžią su ankstesnėm varžybom, ar čia gerai jinai, ar bloga? Manau, nebloga pradžia yra, nes jau yra pagautų pirmam sverimui, tikrai bus pateikta po 3-2 žuvis. Tikrai mačiau, kad kitoj pusėje vienam sektoriui gal 3 žuvis pagavo. Čia kaimynai pagavo po 1-2 ir turėjo dar kibimų, ten kibimų buvo, tai kimba. Kimba, bus gerai mano. Mano ta vieta gera ar bloga? Šita vieta pagal šiuo metu tikrai nebloga yra. Vėjas pučia į mūsų pusę, aišku, yra geresni sektoriai, yra VIP sektoriai, bet manau, kad mes dar parko parodysim. Na, o kol vieni žvejoja, kiti linksminasi prie scenos, kur koncertavo tokie atlikėjai kaip Germantė, Radžis ir Saulius Prūsaitis. Kas nugalėjo šiose varžybose paaiškės jau Liepos 23 dieną, kuomet bus baigtos varžybos ir susumuoti rezultatai. To the ground.